No fui el primero, ni seré el último, pero sé que lo causaré. Para serte sincero, un Dios el que te enseñó. Viskas, lazdelės turim, važiuojame Santiago. Yeah, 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 yeah. Baby, si se nos da, yeah, será lo que será, yeah. Los dos vamos a matar, yeah, toda esa curiosidad. De ser lunar, solo tú comes el pastel. Con estilo siempre te vas, pero te vienes con placer. Me dijiste no quiero nada, pero quieres todo, mujer. Baby, yo te hago soñar algo más rico que la miel. Mi droga que te legalice, no digamos el pecado, que hay cosas que no se dicen. De la piel tú y yo jugando, baby, para que te dices. Y tú solo dices que quieres más. Grįžom į penktą kelią. Grįžo ir saulutė, grįžo ir geras oras. Ir grįžo mokesčiai už kelią, nu bet nieko. Jo, oras tai super, bet mašina rodo, kad plaukia dar tik 21 laipsnis, o jau trečia dienos. Tai matomai rudenėja. Nu, nėra ko norėtis, jo, jau tas vasaros pikas praėjo, dabar ruduo. Rudens pradžia, čia dar ne taip greitai ta temperatūra krenta, bet reikia turėti mintį, kad vis tiek jinai krenta. Važiavau jau gerus 200 km, bet iki Santiago dar 600 km. Bet nemanau, kad man verta šiandien lėkti iki Santiago, sakau, va gal rytoj tada geriau atvažiuoti dieną ir pas tą pačią šeimininkę Lareinoj, tam regione, pasimt tą patį kambariuką, susitvarkyti visus reikaliukus, susikrauti visą elektroniką, įsinuomot įrangą, biškį atsipūsti, ištiesti kojas ir prieš Ojos del Salado atgauti gerą kvapą. Biškį mašinytė purvina. Galvoju, gal Santiago nusiplauti ją, ne? Manau, daug kas norėtų, kad aš ją nuplaučiau. Koks priekis. Kaip taš kitas. Beveik kaip mano veidas. Gal čia reikia užsukti kažką, užkasiu dar, įsimesiu skrandį prieš ilgą kelią. Nu, bet jau pripratau tas važiuoti ilgas distancijas. Kažkaip ir tos distancijos jau tampa nebe tokios ilgos. Yra ir dušai. Neblogai. 8 centų. Geresnis nei kempinge. Aš taip prigrėbiau 2 hotdogų rinkinukus. Čia biški brangesni hotdogai, po ko nebuvo pigesni, po 1,5 euro gal, bet liamuškia tokie pilnutėliai. Bulvytės, gerimukas, tai visai fainai. Tie hamburgeriai atsibodėvo, hotdogėlį tai gerai lenda. Bon apetito, biški užkasim, sėsim mašiną ir toliau į trasą. Stovi prie to punkto susimokėti už kelią.
žiūriu ten priekį, kažkoks tai vyrukas, nu tas pardavinėtojas ant kelio, kažką ten gėrimukus pardavinėtojas, kažkoks šaldytus uogų. Žiūriu priekį, mašiną pasiėmė, du padukus po tūkstantį. Jau galvoju, aš irgi šią karštą dienelę, jau 25. Tai va, jau biškį nugėriau, bet reikia atitirpinti ant panelės, kol kas karščiausia vieta automobilyje. Bet tokia aviečių, atrodo avietė su cukrum ir vaniu sutrintos, sušaldytos ir va pardavinėja taip. Skonis žiauriai geras, ta prasme, okei, okay. Žiauriuką mano visai verta. O šiaip šiandien visą dieną va, švairo toksai biški medinis, nu bet chill. Džiltos, biškiai atsipalaidavimas po papupimu. Aišku, šiandien galėčiau kaip ir Santiago pasiekti, bet plano nėra. Dabar atrašė šeimininkė sunus, sakė dėja, bet visas namas yra užpildytas ir visi kambariai pilni. Tai reikės kažkur ieškoti kitur, kur pernakvot Santiago. Bandysim čia pakomunikuoti, gal kažką surasiu. Nu ką, dar vienas postas. Šiandien jau turbūt paskutinis, nusižiūrėjau tokią vietelę prie upės, nu, jeigu nebus tvarų, tai privažiuosiu, bet čia taip 50-50. Nes, nu ką, iki Santiago liko apie 200 km, tai nėra ten ko labai belstis šiandien. Būtų fainai, kur nors prie vandens pernakvot. Kokio čiurlenimo, kaip tada buvo upelio. Bet ten buvo labai gera vieta. Čia nebus tokia gera vieta, bet svarbu kažkur šiaip įlysti į mišką, į gamtą, prie, nežinau, kažkur nuo kelio. Jo, tai ką, šiandien būsiu nuvažiavęs apie 6,5 km. Neblogai. Nu, kol kas tvoros nėra. Vynogynai. Gerai, man reikia į kairę. Pažiūrėsim, kiek čia da važiuosim. Čia prasideda visas įdomumas. Žiūrėk, vynogių sultas gersim vakare. Nu, ką čia turim? Pasižiūrėt, kas ten yra. Holy shit! Vaikeli! Kas čia? National Geography? Wow! Šaika, aš taip jau varu. Eik tu sau. Nei didelis, nei mažas. Eina savo. Sakė, yra vorų ir skorpionų. Skorpionų yra mažiukų, sakė. Nuodingų. Ok, būsim atsargus. Einam iki vandens. Praėjau tenais, kaip ir nėra tokio kaip privažiavimo prie upės. Upė yra, bet kažkokia aikštelė ar dar kas nors, kad būtų nelabai. Lietai teka. Tai va dabar kylu to keliuku, panašu, kad jau aš po tiltu ir atsimušiu vėl į vynogynus, tai iš tiesų nėra labai didelio skirtumo, kur čia sustosiu. Aišku, svarbu kelią neužstoti ir ne kokių tarantulų virštvos. Jo, čia toks yra tokas ir gaunasi. Niekur stebuklinga, labai toli nenuvažiuosiu. Vynogės labai geros, tokios kartumo visiškai neturi. Net žyvelė nekarti. Saldžius. Nu, ne per saldžius, bet saldumo turi. Tai tokios pats tas. Nu ką, radau šitą kampelį. Pagalvojau visai nieko. Toksai čia bus plotelis palapinytei tarp geležinkelio tilto ir autostrados.
iš kitos pusės esu mėgojęs ir po tiltu, tai nėra taip blogai. Galvau gal palapinę statyti tarp vynogyno, bet paskui pagalvau, blemački, čia tų vynogių irgi pribirėję ant tų takų. Šitos eilėse, va, matot, 1, 2, 3, 4. Ir paskui čia aš su savo kūnu ir palapinę pritraiškysiu jų, tai visą dugną paskui išmaužinsiu. Tai galvau, ai, geriau ant žalytės. Pažiūrėjau, tarantulų nėra, tai kaip ir okei. Mėnuliukas vis pilnėjo. Nelabai mėgstu pilnaties. Ir šiaip, kai mėnulis šviečia. Nes kai mėnulis šviečia, tada žvaigždžių nesimato. Nu, arba prasčiau matosi. Man geriausiai, kai būna arba jaunas, arba iš jūsų nebūna mėnulio. Tamsu, tamsu, tada va. Žvaigždutės visos pasirodo. Nu, kol valgyt verdo, va, galiu parodyti lasdelės. Ką aš žinau, jame paprastas, buvo tik tais du pasirinkimai, arba tokias už 30 eurų, arba truputį ten lengvesnės, šustresnės 90 eurų. Ai, sakau, duokit šitas ir tai, ta prasme, kiek aš jau įkopiau be lasdų, tai šitos pagelbės. Rankinos, nežinau, aš nelabai juose nusimanau. Bet manau bus gerai. Nu va, benzinas dar stovi. Kartais vis prasuko, išleidžiu garą. Aišku, dabar jau nebėra tų karščių. Nors, kai palikau pukoną, tai pirmą valandą dienos buvo 19 laipsnių. Čianais atvažiavau, plus 600 km. Čianais jau 25 laipsniai. Biški skirtumas yra. O verda. Žiauriai geri įrankiai. Tikrai nesigaliu, kad pasiėmė. Titaniniai. Pirmą kartą pačiupinau juos taip realiai, kai buvau Dunojaus kelioniai. Ir šveicarai turėjo titaninius ant karabiniuko, viskas. Tai tokie lengvučiai. Tokie smagus, žiauriai. Prieš tai turėjau tokius gan sunkius. Tai su šitais visiškai nėra ką lyginti. Malonu rankai. Nes aš visą laiką buvau tas mėgėjas, kur, nu, man šakutė turi būti šakutė, ne ta bendra, kur šakutė su šaukštuku arba kažkokia plasmasinė. Čia jau neblogas daiktas. Batus gal į palapinį įsikišiu, kad tarantulų neprilystų. Kai nebairis būtų. Nu, čia jau šilta. Jau net karštoka. Nu, aišku, naktį biškį atvės, bet kol kas dar šilta. Liko dar kokteiliuko. Darbo, kas liečia įrangą ir jos rūpinimasi. Tarkim, virtuvėlė. Ką čia nes labai taip greitai supratau ir kaip aš buvau greitai Dunojui pripratęs, kad tu kai esi prie upės, kai keliauji upė, tai
pavalgai, užsimerki ir viskas, rytoj ryte ramiai savo išsiplauni vandenyje, o čia arba biškiai aukoji vandenį, arba su servetėlėm bandai išvalyt, nu, jau ne taip patogiai. Jo, Dunoje viskas paprasčiau, kai esi prie vandens, daug kas paprasta. Kažką įsimūrzinai, greit nusiploviai, vėl čia kažką įsimūrzinai, jau aukoji vandenį, dar kažką. Jau nebėra tiek daug to komforto. Na, bet kiekviena kelionė skirtinga. Va, reik vandens, pasisėmė su filtru, išgeri. Nu, Dunoje gėriau tik tais kelis kartus, kai jau taip reikėjo pataupyti vandenį. Ai, galvoju, sėmiu, filtruoju. Visai neblogai profiltravo. Ta prasme, bakterijos nepasigavau jokios. Čianais kempinguose tas vanduo toks jau su chlorka atrodo, nelabai koks, tai nesipyliau. Tai arba kokiam va upelį dar kažkur pasisėmė, arba parduotuvį nusipirki. Nors aš vandens irgi nesu mėgėjęs pirkti. Bet va, jau kai atkeliausiu į šiaurę, Atakamos dykumą ir ten panašiai, tai nelabai kur bus vandens pasipylyti į tą kopimą Ojos del Salado, tai ten bus kelios vietos, kur reikės aklimatizuotis. Žinoma, tu atvažiuoji su mašina, ten pabūni, pahaikini ir panašiai, važiuoji į kitą vietą ir ten tarp tų vietų nebus niekur galimybės pasipylyti vandens, tai šiaip rekomenduojama turėti su savim 50-60 litrų vandens. Tai reikės vačiame Santiago užsipirkti normaliai. Nu ir dar reikia kažkur susišaudyti nakvynę Santiago. Kojos jau apibalnotos nuo akmenų. Viena kita mėlynė. Nu šiaip neblogai. Ta prasme, jau jaučiu, kad kojos įsivažiavo po tų 5 ugnikalnių. Jau turi biškis marvės, ne taip kaip tas pirmas haikas O'Higginso miestelį, atsiminat, kur kopiu iki vėliavos. Tai ten, kaip pagalvoju, dabar tai atrodytų visiškai easy. Bet tuo metu, nu, gavau pompikę. Ir kojas paskui skaudėjo, nu, bet aišku, nieko norėti. Ilgą laiką nieko nebuvau haikinęs, atskridau į Santiago. Tada karantinavausi, jokio krūvio. Tada savaitę vos nelaiko iš Santiago iki ten davažiuoti. Ir tada galiausiai haikas, tai nieko norėt, kad kojas iš karto sako, wait. O dabar sako tik go, ready to go. Nu, tikėkime, atlaikys jos. Dabar ir tos lazdelės man truputį pagelbės ir nuims krūvę nuo kojų. Aišku, gal net kai kuriuos žygius simsiu tik tais vieną lazdą, nes aš dažniausiai vienoje rankoje laikau kamerą. Tai irgi. Bet ir viena jau lazda labai gelbėjo. Tai va, šiandien tokia paprastesnė dienelė, važiavimo dienelė. Tarantulai laksto, nu bet gal čia neįsiraus. Tai ačiū, kad žiūrėt, ačiū, kad prenumeruojat. Jei to dar nepadarėt, paspauskit subscribe. Ir susimatom rytoj. Santiago, UDC, ciao.